O daugiau nei 1000 metų netikėtai užklydau ten, kur ne vienas mokytojas norėtų uždaryti savo klasę. Į atsinaujinusi Kauno zoologijos sodą. Šiame reportaže trumpai apžvelgsime, kas dedasi už aukštų metalinių tvorų, kokios nuotaikos tvyro tarp gyventojų ir ar verta jums leisti savo eurus, norint patekti į vidų. Važiuojam. Įėjimas suaugusiems 10 eurų, kas yra gan krikščioniška kaina. Be to, iškart matyti atnaujintos erdvės, takeliai, infrastruktūra. Pavasarinę saulę mėgavosi ne tik miestelėnų šeimos, bet ir vietiniai gyventojai, kurių sode yra net 2577. Viso 189 skirtingos rūšys. Vieni čilino, kiti ėdė, treti bandė pabėgti, ketvirti vėlavo nusipuošti eglutes, o kai kas žurnalistams netgi atsuko nugarą. Visai prajuokinosi jūriniais ereliais gyvenanti varna, kuris savo norų sėdasi už grotų. Ar tai įrodo, kad zoologijos sode nėra jau taip blogai? Faktas. Zoologijos sodai kontroversiška tema ir aš pilnai palaikau gyvūnų gyvenimo laisvėje idėją. Tuos tikrus tikrai paleisčiau. Tačiau verta nepamiršti, kad Kauno zoologijos sode yra laikomi konfiskuoti gyvūnai, vyksta nykstančių rūšių išsaugojimas, populiacijos gausinimas, kitaip sakant, zoologijos sodas atlieka reikalingas funkcijas. Ar išteisinti, palieku spręsti jums. Na, tokia nebepramoginė gaida, grįžkime prie ekskursijos. Apžiūrėję lauko ekspozicijas, prie egzotariume užtikome lankytojų mėgiamiausią maisto vagonėlį, kur išbandėme dešrainį vaflyje. Kartoju, dešrainį vaflyje. Ar jums buvo būtina tai žinoti? Be abejo. Porcija kainavo 5,50. Pasistiprinę nėrėme egzotariume, kur mūsų laukia visai nemažai įdomių dalykėlių. Savanos ir tropikų egzotiniai gyvūnai. Vėžliukai, driežiukai, gaidžiukai, žuviukai ir tarakonai. Tarakonus, priešingai nei tigrus, siūlau visam laikui uždaryti zoologijos sodose. Sutinkat? Bendras pramogos įvertinimas 7 iš 10. 2 įdomiai praleistos sekmadienio valandos už 10 eurų. Geras dylas. O ką jūs manote apie zoologijos sodus?